Sveiki, čia Coast to Coast ir šį kartą dar kartą pabandysime nagrinėti žaidimą 2 prieš 2. Šios laidos taikinys – puolimas. Praeitą kartą apžvelgėme 5 pagrindinės gynybos taktikas. Šiame video pabandysime išsiaiškinti, kaip tas pačias taktikas įveikti. Kadangi puolime egzistuoja nemažai kūrybos, visų galimų variantų numatyti neįmanoma. Todėl aptarsime tik dažniausiai pasitaikančius priešnuodžius prieš gynybą. Pirmas dalykas, kurį reikia padaryti pamačius keitimąsi – jį patvirtinti. Puolimo duetas turi kuo greičiau judėti vienas nuo kito ir neleisti gynėjams atsikeisti. Tokiu būdu galima išnaudoti atsiradusį pranašumą. Susikūrus erdvę, žaidėjas su kamuoliu turi bandyti veržtis link krepšio arba įmesti kamuolį aukštaūgiui. Dažniausiai gynyba gali apsisaugoti nuo tiesioginio gynėjo perdavimo po krepšiu. Tokiu atveju į pagalbą gali ateiti kampe stovintis žaidėjas. Iš jo pozicijos perdavimas įprastai būna lengvesnis. Akivaizdžiausias sprendimas prieš šią taktiką – tritaškis pasislėpus už užtvaros. Tačiau ši taktika įprastai naudojama prieš krepšininkus, kurie nėra geri metikai. Todėl tenka ieškoti kito varianto. Turbūt geriausia išeitis yra pakartotinė užtvara. Nemaža tikimybė, kad sėkmingai vieną kartą per užtvaros apačią pralindęs žaidėjas nesugebės to pakartoti per 2 sekundės. Jam gali sutrukdyti komandos draugas arba paties gynėjo pasimetimas. Svarbiausias dalykas siekiant įveikti gąsdinimo taktiką – žaidėjo su kamuoliu agresyvumas. Jis, tiesioginė to žodžio prasme, privalo neišsigąsti besiginančio žaidėjo ir atlikti aštrų prasiveržimą link krepšio, bei neleisti mažesniam gynėjui jo prisivyti. Pasitaiko situacijų, kai gąsdinimo taktikos metu besiginantis aukštaūgis išlenda labai epizodiškai, nesudarydamas kliučių prasiveržimui. Tas pats aukštaūgis, dažnai grįždamas link savo ginamojo, trukdys besivienčiam gynėjui užsimti tinkamą poziciją. Ir gynyba bus priversta viduryje atakos susikeisti ginamaisiais. Tai yra šios taktikos silpnoji vieta. Išpildžius šį scenarijų, žaidėjai su kamuoliu atsiranda kelios galimybės. Pirmiausiai, veržtis po krepšiu ir užbaigti ataką pačiam. O jeigu į pagalbą atskuba tolimojo kampo gynėjas, kamuolys gali būti perduotas kampe visiškai laisvam stovinčiam komandos draugui. Paprasčiausias sprendimas prieš šią taktiką – taiklus metimas iš vidutinio nuotolio. Ši situacija turi ir kitų sprendimo variantų. Pirmasis pasirinkimas tokiu atveju yra perdavimas link krepšio kertančiam aukštaūgiui. Jis dažniausiai būna nuo žemės. Antrasis pasirinkimas yra sudėtingesnis. Šiuo atveju žaidėjas turi palikti savo ginamąjį už nugaros arba bent jau savo ant šono. Tokiu atveju žaidėjas atveria savo 3 gerus pasirinkimus. Metimą netoli krepšio, perdavimą po krepšiu aukštaūgiui arba pagalbos atveju perdavimą kampe stovinčiam komandos draugui. Puolimas prieš dėžutės taktiką reikalauja gerų perdavimų ir komandinio žaidimo. Akivaizdžiausia gynybos klaida, kurią gali išnaudoti žaidėjas su kamuoliu, yra per didelis besiginančio aukštaūgio paliktas tarpas. Tokiu atveju gynėjas padalina dėžutę ir sukuria savo laisvą kelią prasiveržimui link krepšio. Taip pat žaidėjas su kamuoliu turi 2 realias progas perduoti kamuolį link krepšio kertančiam aukštaūgiui. Pirmoji proga atsiranda aukštesniajam gynėjui, bandant sustabdyti prasiveržimą. O antroji aukštaūgiui grįžtant prie savo ginamojo. Jis dažniausiai tai privalo daryti nusisukęs nuo kamuolio, todėl negali perimti jo. Atkreipkite dėmesį, kad aukštaūgis kamuolio laukia ties baudos aikštelės ribomis, siekdamas nepažeisti 3 sekundžių taisyklės. Dar vienas sprendimas yra perdavimas link tritaškio vidurio pasislinkusiam žaidėjui. Tokiu atveju jis gauna kamuolį ir priima sprendimą. Įmesti kamuolį po krepšiu aukštaūgiui, perduoti jį kampe stovinčiam komandos draugui arba žaisti pačiam. Link kamuolio gali prakirsti ir kampe stovintis žaidėjas.
Žinoma, pats paprasčiausias sprendimas turėti aukštaūgį, kuris gali pataikyti nuo tritaškio arba vidutinio nuotolio. Tokiu atveju atliekamas paprastas perdavimas aukštaūgiui, kuris gali atakuoti visiškai laisvas. Apibendrinimui pakartokime svarbiausius dalykus. Jeigu gynyba buvo sėkminga, visada galima užtvarą pakartoti. Žaidėjas tolimajame kampe dažnai būna laisvas. Įmesti kamuolį po krepšiu gali padėti ir ties tritaškių stovintys komandos draugai. Jeigu žaidėjas lenda per užtvaros viršų, svarbiausia jam neleisti užsiimti tinkamos pozicijos. Kamuolio atsidūrimas baudos aikštelėje yra sėkmingos 2 prieš 2 atakos indikatorius. Štai ir viskas. Dėkui, kad žiūrėjote. Jeigu patiko, ką matėte, peržiūrėkite 2 prieš 2 gynybą arba varžybų analizės. Nepamirškite paspausti prenumeravimo mygtuko ir pasidalinti šio vaizdo įrašu su kitais. Jeigu turite kokių pastebėjimų ar kontrargumentų, pažerkite juos komentaruose. Čia buvo laida Coast to Coast su krepšinio pagrindais. Iki ir tebūnie krepšinio dievai su jumis.